treneri, jums šiandien teko atsakomybę užimti vyriausio trenerio kėdę ir na, viskas baigėsi laimingai, iškovota pergalė. Koks jūsų komentaras? Aišku, džiugi nuotaika, iš tikrųjų pasiekėm antrą pergalę. Pirmas dalykas linkėjimui treneriui su to pergalę. Tikiuosi, kad jis jau pasveiks ir pasirodys pas mumis, jau žinau, kad jau viskas gerai, tai gal tikrai jau bus. Ačiū vyram, kurie kovėsi, kad ir buvo visokių dubelių, bet mes iš tų dubelių išlipom ir pasiekėm tą įsvajotą antrą pergalę pagaliau. Pirmąjį kėlinį pradėjot tikrai neblogai, prisimenant ir rungtynės su Klaipėdos Neptūno pirmoji pusė tokia buvo saldesnė, vėliau komanda krito į dubelę, šiandien irgi to, galima sakyti, nepavyko išvengti. Nu, nepavyko, aišku, tai vis dėlto Nevėžys yra gera komanda ir jie reaguoja į kiekvieną mūsų keitimą, į kiekvieną veiksmą ir ne visai gaunas taip, kad kaip tu nori. Ir džiaugiuosi tai, kad mes kovėmės iki galo ir kad ir sakau, neišvengiam tų dobelių, bet pagrindinį tikslą įvykdėm, pasiekėm pergalę. Šiandieną ir tie patyrę krepšininkai, Relikas, taip pat Lukauskis, ypač maršą pabaigoje tokio atrodo ėmėsi ir iniciatyvos ir drąsiau patemti. Aš manau, kad jie savo patirtim ne tik atvaržybose, jie labai daug duoda treniruotėse jaunimui ir vien buvimas jų aikštelėje treniruotės metu, tai tikrai priduoda daug mum. Ir dar, aišku, nebuvo Armino, kuris irgi yra žmogus patyręs, kuris mum labai daug padeda, bet džiaugiuosi, kad jie yra, kad jie duoda savo patarimus iš tikrųjų jauniems žmonėms ir tikiuosi, kad mes po žingsnelį pradėsim lipti aukštyn. Ernestas Jonkus šiaip daug progų pasireikšti nesulaukė, šiandieną pakilęs nuo suolo atrodė labai drąsus vienas, kitas metimas per rankas, kaip jums jo toks įsijungimas? Nu, kadangi mes su treneriu matėm į vasarą, jį pasikvietėm iš tikrųjų ir jisai Gargžduose labai gerai atrodė, tai aš manau, kad jam daugiau pasitikėjimo savim ir viskas. Ir jisai prieš tai, va, tas treniruotės, jisai gerai atrodė ir aš tikrai turėjau minčių, kad jis tikrai turi pakilti, padėti savo to energiją ir džiaugiuosi, kad jam pasisekė ir ne tai, kad ten atstovėtas, bet jisai ir padarė taškų ir įmetė ir aš dar įraginau, sakiau, tu būk toksai, kuris kada kažkas baigęs laikas, imkant savęs iniciatyvos mes ir aš tikiuosi, kai jis ateity sėdės į galvą ir tą darys. Tokia emocinė pergalė prieš Neptūną iškovojate, vėliau teko savizoliuotis. Nebuvo baisu, kad, na, kažiu, kaip atrodys tas žaidimas po tos priversinės pertraukėlės? Tai be abejo baisu iš tikrųjų buvo, nes mes turėjom po izoliacijos praktiškai žaisti su dubleriais Neptūno ir ruošėmės tam, bežiūrint vaizdų įrašą gavom žinutę, kad varžybos nukeliamos ir reikėjo greitai persiorientuoti, nes vakare turi būti varžybos, jau reikėjo iš karto ruoštis Nevėžiui. Tai be varžybų, be turint tik tai treniruotės, aišku, buvo kažkokia tai, bet matės, kad kiekvieną dieną po tos izoliacijos vyrai tikrai va, ačiū treneriui fizinio paruošimo. Nerijus, jisai labai gerai paruošė, iš tikrųjų, kad ir dirbant nuotolinių būdų, bet jisai gerai tikrai paruošė ir aš matęs, kad jie turi noro, entuziazmo, o tas pataikymas greitis, iš tikrųjų, tai jis per tas kelias dienas turėjo pareiti. Kągi treneriui baigėsi rungtynės tarp Šiaulių ir Nevėžio, kokie jūsų pirmi įspūdžiai ir komentarai apie šį mačą? Labai skaudus pralaimėjimas. Pirmoji pusė niekaip negalėjom surasti ritmo gynyboj, darėm labai daug klaidų gynyboj. Kaip ir žinau, tas priežastis. Labai laikimos logiškos buvo. Skaudžiausia tai, kad antroji pusė mes jau radom tą ritmą tikrai išsprendėm ir praktiškai jau buvo mūsų rungtynės. Tik sužais truputį protingiau, jau šiandien nekalbu apie tai, kad
akivaizdu, kad ką Pulimas darys, akivaizdu, ką mums reikia daryti. Ir kada praleidom Aurelį, kad tritaškį tiesiog nesugebėjome elementarios užtvaros susikeisti. Nesugebėjome elementarios užtvaros susikeisti ir dėl to žmogus iš silpnosios pusės, iš pagalbos pusės. Toj situacijoje tiesiog sureagavo instinktyviai, toks instinktas buvo eiti pagalbą krepšių pas laisvą žmogų. Ir paliko savo žmogų ant tritaškio ir gavom labai skaudų tritaškį. Nepaisant to, viskas dar buvo mūsų rankose, bet vėlgi pabaiga susiklostė labai nepalankiai mums. Ir pralošėm rungtynės, kurias jau atrodė vienu metu, kad jau vieno kišenį turim pergalę. Labai skaudžios. Toks mano komentaras. Galbūt tos klaidos, toks lengvas pasimetimas, galbūt tam įtakos turėjo ir tą patį savizoliaciją, kuris laikas, kaip sakant, komanda negalėjo pilnai funkcionuoti, treniruotėse. Yra, tai viena iš priežasčių, bet ne tik tai. Ne tik tai šiandien mūsų gynyba buvo tikrai labai prasta. Jeigu prieš tai žaidžiant, jausmas būdavo, kad gynybos dėka mes iškovojom vieną kitą pergalę, tai dabar didžią laiko dalį šiandien negalėjom stabdyti varžovų ir dar pabaigoj padarėm labai kvailą klaidą, kuri leido varžovams grįžti rungtynės. Aidas Čepukaitis, šį sezoną, tiksliau Vaidas Karniauskas, šiame sezone tikrai atrodo taip labai solidžiai. Ar nebuvo keista, kad jis nesulaukė pakvietimo ir į tą nacionalinės rinktinės burbulą? Nežinau, kad verčinčiau šitą dalyką. Treneriai turi savo viziją, savo planą. Pagal ją ir dėliojasi viską.